Raimondai, iš tikrųjų į Šiluvą visi deda daug vilčių, vilčių todėl, kad jie garsintų, jie neštų žinę apie Raseinius, apie šitą kraštą. Buvo savotiškas pakilimas tos informacijos ir noro nešti tą žinę, buvo paskui atoslūgis, bet pasirodo tyliai, tyliai žmonės, sakykime, pasitelkę savo iniciatyvas, dirba. Ir šiuo metu jūs kaip tik ruošiate, ar ne, kaip ir tokią džiugę žinę pernešti, kur ir kokiu tikslu? Na, pirmiausiai, tai Medžiugorje, tai viena iš tokių piligrimų lankytinų vietų pasaulyje, kuri randasi Bosnijos Hercegovinos teritorija. Vietinė bendruomenė, Marijos šviesos bendruomenė, organizuoja tarptautinę konferenciją. Ir šitoje konferencijoje mes norime pristatyti Lietuvą. Iš tikrųjų, kadangi aš važinėjau į Medžiugorje kaip vadovas, kaip gidas, tai susipažinau su šviesos bendruomenės nariais ir jie mane paprašė prisidėti prie šito renginio. Tai kadangi aš, kaip ir galima sakyti, šiluviškis ir Šiluvos fanas, kaip čia įvardinti, tiesiog norėjau, kad kuo daugiau šitame pristatyme būtų Šiluvos. Tai be Šiluvos buvus filmuojamos dar ir kitos Lietuvos šventovės. Tai Kryžių kalnas, taip pat ir Žemaičių kalvarija, Dievo gailestingumo šventovė Vilniuje. Bet Šiluva turėtų būti šitame visame pristatyme prioritetas. Ir tiesiog norisi, kad Šiluva, pasaulis pamatytų Šiluvą, kad pasaulis išgirstų Šiluvą, žinoti, kad tokia vieta yra, nes jeigu Medžiugorje kiekvienais metais apsilanko po 3-4 milijonus turistų ir šita vieta dar nėra oficialiai bažnyčios pripažinta, Šiluva oficialiai jau pripažinta, bet pas mus dėja tokio turistų skaičiaus nėra, piligrimų skaičiaus tokio nėra, tai va tiesiog norisi, kad pasaulis išgirstų Šiluvą. Ir toje prezentacijoje tiek apie Šiluvą, tiek apie Lietuvą, Lietuvos piligrimams skirtus traukos taškus, ką jūs pasakosite, kaip papasakosite ir kaip pristatysite, gal šiek tiek plačiau? Tai pirmiausia, tai Medžiugorjos tos šitos konferencijos tikslas yra toks, kad žmonės pasidalinti savo patirtimi, tie, kurie buvo Medžiugorje, ką jie patyrė Medžiugorje, kokius jausmus jie įsivežė į šitos šventovės. Toliau pasidalinti savo atsiminimais galbūt, įspūdžiais, tai ir bus padaryta. Ir be to buvo galvojama, kad kuo daugiau parengti tos informacinės medžiagos apie Lietuvos šventovės, visas kaip jau minėjau. Taip pat ir tikrai taip pat buvo prašymas, kad būtų kažkokios tai giesmės skirtos Marijai lietuvių kalba. Tai vat, čia turiu padėkoti Raseinių naujienomis, kad jūs mums padėjote įrašyti giesmę, kuriai giedojo Šiluvos maldos grupė. Tai noriu pasakyti, kad visi šitie žmonės, kurie giedojo, tai yra neprofesionalai, jie tiesiog yra žmonės, kurie meldžiasi, kurie yra maldos grupėje, dalyvauja šitoje veikloje. Ir tai yra, buvo toks tikslas šitos konferencijos organizatorių, kad tai darytų ne kažkokie tai profesionalūs kolektyvai, bet tiesiog žmonės.